Toliau apie terasų įrengimą. Aktorės Sandros Daukšaitės vyras Aurimas pagal bendrovės Medžio Aura rekomendacijas sumontavo terasą su termomediena. Tačiau Sandrai norisi, kad terasa atrodytų kitaip. Nutiko tai, kad nesusikalbėjom truputėlį. Ir labai viskas gerai, labai geras, kokybiškas medis. Man labai ačiū, labai dėkoju dar kartą visiems, kas čia mums padarė šitą didžiulį malonumą, tik tai reikėjo pasikalbėti. Ir man čia labai paprasta, man tiesiog gražiau kitą pusę. Ir viskas, čia nieko. Kita pusė tai yra ta groblėta. Va šita pusė man tiesiog atrodo, kad gražiau. Ir viskas, mes nieko daugiau neturiu jokių niekam priekaištų, išskyrus savo vyrui. Tai ką dabar galiu pasakyti? Taip, Dariau, kaip čia dabar yra, kokia pusė geriau tą termintą medieną dėti? Papasakokit apie tai, kas čia vyksta ir kaip turi būti jūsų nuomonė. Aš tai galvoju, kad yra jūsų vyro puikiai atliktas darbas. Taip, taip. Aš pastovėsiu tikrai vyrišką pusę. Viskas yra šauniai padaryta. Gerai. Priimtas buvo prieš tai sprendimas sudėti lygią pusę į viršų. Ta prasme, lygi pusė kai kada praktiškesnė, lengviau valyti, lengviau prižiūrėti yra. Ir prieš montuojant terasą galima nuspręsti tiek rifliuotą pusę dėti į viršų, tiek lygią pusę. Tiesiog tai yra skonio reikalas. Šeimoje išsiskyrė dvi nuomonės. Bet manau, čia viskas yra atlikta puikiai. Aišku, galima atsukti lentas, varžtai, matau, viskas čia gerai susukta, kokybiški yra, juos nesunku atsukti yra ir galima persukti lentas, montuojant rifliuotą paviršių į viršų. Bet jau tokiu būdu mes neišvengsim viršuje matomų skylučių, reiškia, reikės montuoti nebe su paslėptų tvirtinimu, o montuoti su varžtais, kurie sukasi per viršų. Ir mes matysime štai tokius varžtus. Taip, jie kažkaip, juos gal galima uždažyti, impregnantais užtepti, ne? Aš manau, čia nereikia nieko, nei išpakliuoti, nei dažyti, nei užtepti, taip siūlau ir palikti. Pačią terasą, jeigu, tarkim, keičiasi, nėra stabiliai ta pati spalva visą laiką, tik sumontavus, ji buvo truputį vienos spalvos. Ji gavo saulės, pabuvo per žiemą, sulaukė pavasario, spalva pakito. Tai galima imti, čia šiuo atveju termo terasą, ne? Tai arba gruntą yra, tarkim, sutonuoti galima pilkos spalvos, jeigu, kaip Sandra minėjo, kad nori, kad pilka būtų. Arba vandens pagrindo alyvą. Ir galima nualyvuoti tas lentas, nutepti, prasme, ir turėsime pilką terasą. Nes ilgainiui tas atspalvis, jeigu nieko nedarysim, vis tiek dar keisis. Man asmeniškai tai, ką aš matau, man yra gražu. Ačiū. Taip. Su Švedijos medžio apdirbimo įmonėmis bendradarbiaujanti įmonė Medžio Aura sako, kad terasų įrengimui puikiai tinka impregnuota mediena, kuri yra ilgaamžė. O pietų pusėje geriausiai rinktis montuoti terasą iš termomedienos, patarė Medžio Auros direktorius Darius Miliauskas. Ta mediena, kur naudojamės NTR mediena, elementarus tašelis, jis yra, netgi gale turi spaudą, kad NTR-as yra, čia jis pablūkęs truputį yra, bet švedai visada deda spaudą, kad yra iš tiesų NTR-as AB, tarkim, impregnavimas. Ir ta mediena, nors yra konstrukcinė, bet iš tiesų man labai dailiai atrodo iš tikrųjų. Visai gražus tašelis ir jeigu žalia atspalvio terasų lentos, jos būtų nedaug kas skiriasi nuo tų termolentų. Tai uždėjus atspalvį, tai iš ties gražiai žiūrisi tas pats tašelis. Ir kai žmonės montuoja tvorelės visokias, ten sienelės ir panašiai, tai labai puikus dalykai. Tai tos lentos yra gaminamos viena pusė rifliuota, o kita pusė yra lygi. Tai klientas gali pats nuspręsti, kuri jam labiau priimtina, ar jis naudos rifliuotą pusę, ar jis naudos lygią pusę. Abi pusės jos yra vienodai geros. Darius Miliauskas sako, kad kiekvienas mėgstantis šios darbus gali susimontuoti ilgalaikę terasą iš impregnuotos medienos, tad rezultatas bus visuomet garantuotas. Terasą sumontuoti apskritai čia toks skaitoma visai net nesudėtingas statinys, tai nėra kažkoks raketų mokslas, kad ten labai reikia būti ten sumaniam, sakykim taip. Tiesiog reikia turėti kažkiek žinių ir viskas.
Terasą pradėkime nuo to, nuo žemės. Tai yra, ją galima montuoti betonuojant, gręžiant skylę, betonuojant polius. Galima naudoti štai tokius metalinius, labai populiaru dabar, patogus, greitas darbas naudoti tuos sraigtinius polius. Kada terasa yra aukščiau nuo žemės pakilusi, labai patogu montuoti yra. Ir trečias būdas, kurį mes matom dabar, tai yra terasa montuojama tiesiog ant tokių didelių šaligatvio plytų. Ir iš tiesų ant šitų plytų, kada žemė kliento kieme yra jau keliolika metų susistovėjusi arba specialiai sutankinta, laikosi taip pat kaip ant betoninių polių. Nereikia specialiai betonuotų, puikiausiai laikysis iš tikrųjų. Pagrindiniai aspektai, kad žmonės nenusiviltų, kad tai yra trumpalaikis dalykas, ten 7-10 metų ir su pus, taip neatsitiks šitai terasai. Esmė ta, kad mes naudojam impregnuotą medieną karkasui, visi gulėkšniai yra impregnuoti pramoniniu būdu, naudojant vakuumą, slėgį, atitinka NTR standartą ir tas gulėkšnis jisai nesupus per 10 metų. Jis laikys tą terasą galbūt ir 20 metų, plus lentos taip pat ilgam. Šitas daiktas yra ilgam.